Labadiena, brangus mūsų skaitytojai. Šiandieną jūs supažindinsiu su 2019 m. Nobelio premijos laureato Peterio Hankės knyga Tamsią naktį išėjau iš tylių namų. 1942 m. gimęs Peteris Hankė, romanistas, dramaturgas, poetas, vertėjas, režisierius ir kino scenaristas, per savo gyvenimą apdovanotas bent 10 prestižiškiausių literatūros ir teatro premijų, o jo kūryba yra skaitoma visame pasaulyje. Tamsią naktį išėjau iš tylių namų yra vienas gražiausių ir poetiškiausių jo kūrinių. Nedidelio Zalcburgo priemiesčio Takhamo bendruomenė puikiai pažįsta ir gerbia vietinį vaistininką. Tačiau pačiam vyrui jo gyvenimas atrodo pilkas ir nuobodus. Santykiai su žmona ir vaikais atšalia, meilužė nebedžiugina, o darbas pavirtęs rutina. Vyras atsigauna tik klaidžiodamas gamtoje, rinkdamas ir valgydamas haliucinogeninius grybus. Per vieną tokį pasivaikščiojimą vaistininką kažkas užpuola. Po stipraus smūgio į galvą vyras atsipeikėja praradęs kalbos dovaną. Incidentas paskatina ir kitas permainas. Jis nusprendžia palikti ankstesnį gyvenimą ir leistis į kelionę. Vietiniame restoranėlėje susipažinęs su dviem keliauninkais, poetu ir slidininku, vaistininkas patraukia kartu su jais į vakarus link Alpių. Šioje fizinėje ir dvasinėje kelionėje jo laukia daugybė keistų, magiškų ir dvasiškai išlaisvinančių nutikimų, vedančių ten, kur nukeliauti sunkiausia savęs pažinimo link. Tai išties galinga ir įtaigi istorija, papasakota vienu geriausiai vokiškai kuriančių rašytojų pasaulyje. Šiandieną tiek, iki naujų susitikimų.